Vidi iš mūsų naujųjų Hebra, su naujaisius visus. Tuoj pažiūrėsit mūsų gražią istoriją. Su naujais, davai. Tu jums Valentine'so buteliuką. Važiuojam. Aš imu kolytės buteliuką. Važiuojam. Party for everybody dance. Raktus turi? Lečiu, kažkur padėjau jį. Ai, ne, turi? Turi? Važiuojam. Einam iš Zylės namų. Tarkoj, aš kviečiu liftą. Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Gerai, paimam balon. O, paimai taurį. Kam tai taurį? Ai, gers aš viską visi. Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Tai kai ilgai liftas važiuojam? Na, mes esam 15 aukšte. Mhm. Sveiki. Dabar judėsim į 10-ąjį. 10-ame aukšte mes turime draugų, jie mūsų laukia. Tu jau jūs pamatysite jų būklę. Ir kur jie mūsų laukia? Štai važiuojam. Liftas, laba diena. 10-as aukštas važiuojam. Gal po vieną, davai. Davai po vieną, važiuojam. Davai, prasukam po vieną. Prasukam. Atsargiai, kad, kad neputotų. Aha. Ja, tu palaikyk va šitą butelaitį. Mhm. Aš paimsiu kolytės. Jei iš karto tai gal prasu. Gal dar šį biškį pasityčiot? Na, bet labai švelniai. Ir taip gerai. Kad jie nežinotų, kad jie nežinotų. Važiuojama. Pa, čia biškį šviesiau. Štai čia matote mūsų draugus. Štai taip jie ten yra lifte. Tautvydai, pasakyk porą žodžių. Tautvydai. Tautvydai. Pasakyk porą žodžių. Labas. Štai jums sveikinasi Tautvydas. Pala, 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 žiūrėk, tu atidarysi duris, neužtok šviesos. Atidarykit duris. Žiūrėk, žiūrėk, perėsi, perėsi, tas duris perėsi. O, pagaliau! Šaisai! Tautvydas kėjas į kompaniją! O, marškėjai! Pala, aš prasuk, prasuk tą video. Prasuk. Aš savo strukę pamečiau. Aš tave pamečiau. Kaip sekas, seniai? Kur tavo strukė? O! Dabar mus, mes jums į sveikatą dabar, okei, opa, važiuojam, opa, party for everybody dance, opa, come on and dance, vartės mes, come on and dance, come on and dance, for everybody dance, come on and dance, come on and dance. Nu da. Pokit išgert. Tai dabar jau siunčiam jums. Ne, turit išgert. Ne, paimėm tik kolas. Pažiūrėk, kaip jis atrodo. Ne, turit išgert. Kolas turim, kolas. O, duokit pagert. Imkit, atsigert. Duokit Valentine'ą jam. Imkit kolas. Ne, ne taip.